Asci si talas ir mala mai patinka lietuva ir bulgaria. Šudas. Lietuviškos merginos labai gražios. Ir tavo gražios akys. Aš myliu lietuvišką maistą. Labai gerai. Aš nežinau. Yes. Labas, mano vardas Emanuelė. Kur aš jų estes? Ačiū. Aš tikrai myliu lietuvą. Aš tikrai myliu lietuvą. Aš tikrai myliu lietuvą. Ar mylite jūs?